Sveiki gyvi. Nepriklausomybės akto originalas ir kiti įvykiai laidoje reporteris. Vokietijos užsienio reikalų ministerija patvirtino, archyve rastas dokumentas Lietuvos nepriklausomybės akto originalas. Profesorius Liudas Mažylis apie žadėtąjį milijoną nesvajoja. Premija man yra, jau yra man atitekus. Daugiau nebūna. Radau, tai jau čia yra virš visko. Šilumos ūkį perimanti Vilniaus valdžia prašo didinti šilumos kainą. Į gyventojų sąskaitas nuguls paskola tinklų renovacijai. Nėra kalbos apie didesnės kainas prašymą. Ačiū. Gyvatės gelbėjimo operacija karščio alinamoje Indijoje. Vietos gyventojas iš rankų girdė mirtinai nuodingą kobrą. Berlyne pristatytas diplomatinėme archyve rastas 1918 m. vasario 16-osios Lietuvos nepriklausomybės akto originalas. Istorinius vaizdus užfiksavo mūsų televizijos žurnalistė Monika Petkevičiūtė. Vokietijos užsienio reikalų ministerijos archyve Berlyne, dalyvaujant Lietuvos ambasadoriui Vokietijoje, Deividui Matulioniui, parodytas ilgai ieškotas dokumentas su visų 20 signatarų parašais. Aktas iš archyvo buvo išneštas vos kelioms minutėms. Prieiti labai arti prie dokumento nebuvo leista. Vokietijos užsienio reikalų ministerija patvirtino, kad tai yra nepriklausomybės akto originalas. Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė jau susisiekė su Vokietijos kanclerės Angelos Merkel biuru dėl galimybės dokumentą grąžinti į Lietuvą. Visų įmanomų veiksmų žada imtis ir premjeras Saulius Skvernelis. Istorinė Lietuvai diena Berlyne dirbanti mūsų žurnalistė Monika Petkevičiūtė pakalbino nepriklausomybės akto originalą radusi profesorių Liudą Mažylį. Mokslininkas neslepia džiaugsmo, bet apie koncerno MG Baltic pažadėtą į milijoną sako negalvojantis. Profesoriau, visų pirma, tai sveikinimai jums. Ačiū. Jums pavyko padaryti tai, ko nepavyko padaryti mūsų šalies istorikams ne vieną dešimtmetį. Sakykit, koks jausmas jūs apėmė, kai supratote, kad prieš jūsų akis yra nepriklausomybės aktas? Nu, žinot, tam momentui kažkaip tai mane visos tos aplinkybės po truputį ruošė, nes, reiškia, man atnešė paketą tų vadinamų mikrofilmų, kur, reiškia, dokumentai negatyvinių. Tuo pavidalu, nu tai žinot, reiškia, gal tai irgi emocijas truputį nuima, nes tu matai baltas raides ant juodo fono, nors turėtų būti atvirkščiai. Ir tarp tų dokumentų pirmiausiai užkliuvo man įtariu, nors dar negaliu patvirtinti, kad mašinraštinis dokumentas turbūt iš 18 metų sausio mėnesio ir man pasirodė, kad tai yra ta mašinėlė rašyta, kuri buvo Lietuvos tarybos žinioje Vilniuje. Tada, reiškia, kitas buvo, o per tą laiką ėjo daugybė kitų nepaprastai įdomių dokumentų, telegramos, nuorašai, tai nebūtinai originalai. Va, o paskui, kaip pat jūs sakot, kaip buvo artėjama link to, tai, reiškia, toks pirmas jausmas, kad bingo, taip ir užsirašiau į savo darbo knygelę, tai buvo, kad 19 parašų iš 20, nes taip ir buvo istoriškai, 19 signatarų rašėsi 17 metų gruodžio 11-osios aktą ir tai jau buvo, mano nuomonė, reiškia, laimėjimas. O toliau buvo liūdesio etapas, toliau buvo, reiškia, vasaris, 18 vasaris, nes ten chronologiškai daugiau mažiau sudėliota viskas ir, nu, ir nėra. Ir tada įrašė atsirado, ir mano darbo knygeliai galiu atverst, parodyti įrašas, kaip reiks gyventi toliau. Na ir maždaug kovo mėnesio jau bylos dalyje, 18 metų kovas ir visiškai netikėtai
rankraštinis variantas, vokiškas, vasario 16 dokumento su visais 20 parašų akivaizdžiai. O šalia kas? O šalia lietuviška versija, tai yra akto originalas lietuvių kalba. Tai, žinot, reiškia, tos emocijos smarkiai buvo pažemintos tuo, kad aš, nu, taip paprasčiausiai nustepau, nu, tai kodėl dabar ne mašinraštinis? Kodėl dabar jisai yra, reiškia, rankraštinis? Ne taip lyg turėjo būt, bet vat yra. Daugeliu jau nekyla klausimų dėl dokumento autentiškumo. Man pirman nekylo. Tačiau vienas žinomiausių Lietuvos istorikų, ponas Bumblauskas, gana skeptiškas dėl jūsų atradimo. Ar jūs manot, yra pagrindo tokioms abejonėms? Aš manau, kritikai visada yra pagrindo ir moksliniai diskusijai visada yra pagrindo ir abejonėms visada yra pagrindo. Tai galima išsklaidyti abejonės tikriausiai ir darant analizę visokių cheminių būdų, man artimas dalykas chemija. Galima daryti analizę popieriaus, galima daryti analizę rašalo ir tai išaiškės. Bet matot, nu vis tiek reiškia, tai taip, ką be pasakysi, nesu profesionalus istorikas, bet šito klausimu daugelį mėnesių jau mano akis yra tiek pripratus. Prie tų visų tų 20 valstybės vyrų rašysenos, aš lyginęs esu jų rašysena, tai taip reiškia mes nu, prieinam prie to, kad taip dokumentai tikrai jie yra autentiški, bet ir reiškia šiai dienai aš tikrai neabejoju, nu vat dabar šiandien mes kalbam tokiu metu, kai mes matėm dviese, dar tik tai aš ir archyvo darbuotoja. Aš norėjau, taip sakant, prisiliest popieriaus faktūrą, pasižiūrėti, tai tik tai griežčiausiai negalima. Ir tarp kitko, jį yra teisi, liest negalima. Bet tai tas dokumentas, apie kurį mes kalbam, originalus, jis yra ten nėra jokių notarinių patvirtinimų, kad parašai tikrai. Jūs minėjote, kad ne dėl to milijono, kurį pasiūlė Darius Mockus, vykote čia. Nors jūs neklauskit apie tai, aš jums dokumentiškai galiu įrodyti, kada susiplanavau visas savo kelionės. Jei kam nors, kas nors atrodo, nu žinot, aš jau pasakiau vienam laikraščiui, pakartosiu tą patį. Tegul jau čia būna visiškai neįtema. Jeigu turiu aš arba jūs, turit 100 eurų, tai ar jūs nesugalvosit, kur juos teisingai investuot, ar jūs išeisit į gatvę, mojuosit ir sakysit 100 eurų turiu. Tai juk, jeigu žmogus turi pinigų, jisai gali sugalvot, kaip jos tinkamiausių būdų panaudot. Man, mano paieškų trajektorija su tokio, man iš tikrųjų ne iki galo suprantamo pasiūlymo trajektorija, jos man nesusikerta. Lyg ir kalbam apie tą patį, bet aš nepriimu, kad tai man galėtų kiek nors būti svarbu. Bet premija būtų... Nieko nežinau, man... Premija man yra... jau yra man. Atitekus. Daugiau nebūna. Radau, tai jau čia yra virš visko. Kiek daug visko sužinojau, o dar yra. Ačiū Jums labai už pokalbį. Taip, ir dar kalbame su Jumis. Lietuvos ambasadorius Vokietijoje Deividas Matulionis sako, kad jau žengiami pirmieji žingsniai siekiant istorinį dokumentą gražinti į Lietuvą. Atiduoti skaitmeninę versiją vokiečiai jau pažadėjo ir sako, ką nors sugalvosiantis dėl originalo. Dar vienas Monikos Petkevičiūtės interviu. Ambasadoriu, jūs buvote pirmasis lietuvis, kuris nuo akto atradimo prie jo prisilietėte. Ar taip? Na, galima taip teikti, bet aišku, pirmas lietuvis, kuris jį pamatė ir visiems paskelbė, tai buvo profesorius Mažylis. Tai čia tikrai nebandau maudyti šlovėje profesoriaus Mažylio. Sakykit, ar tiesa, kad nepriklausomybės aktas kurį laiką buvo britų rankose? Na, tai yra natūralu. Po antrojo pasaulinio karo didžioji dalis archyvų buvo išvežti arba į Rusiją, arba atiteko, sakysim, amerikiečių okupacinės zonos dispozicijai. Na, o šie archyvai būtent buvo iki 53 ar 54 metų britų dispozicijoje ir po to buvo perduoti naujai susikūrusios Vokietijos Federatinės Respublikos užsienio reikalų ministerijos archyvui, kuris buvo pradžioje Bonoje, o po to po susijungimo persikėlė į Berlyną. Taigi, kad aktas iš tiesų rastas yra originalas, abejonių nei jums neįkyla, nei Vokietijos užsienio reikalų ministerijai, kaip suprantu. Na, apie tai net kalbos nebuvo, kad galėtų kilti kokios abejonės. Tai buvo įvertinta kaip Vokietijos istorinė vertybė šis dokumentas
ir iš tiesų su juo buvo elgiamasi labai atsargiai ir labai pagarbiai. Todėl ir iš plika akim matosi, kad tiek pats aktas, tiek parašai yra originalūs. Tiek lietuviškas variantas, tiek šalia jo esantis lygiai toks pats identiškas vokiškasis variantas su tais pačiais 20 parašų. Iš tiesų, su nepriklausomybės aktu elgiamasi labai delikačiai, net ir žiniasklaidai buvo jis parodytas tik vieną minutę. Sakykit, kodėl taip yra? Na, čia tokios taisyklės, kaip ir sakiau, kadangi vokiečiai labai pagarbiai elgiasi savo archyviniais dokumentais, jie vertina tokį svarbią istorinę vertybę, kurie spindi labai svarbų istorinį laikotarpį, tai buvo įvadas pradžia į Vokietijos vėliau paskelbtą Lietuvos pripažinimą. Pačioje byloje yra daugiau dokumentų ir archyvo direktorė geranoriškai sutiko skaitmenizuoti visą tą bylą ir ją kažkurio tai metu perduoti mūsų valstybiniam archyvui. Tai sakykit, ar sulaukėt pažado konkrečiai, kada Lietuva galėtų sulaukti nepriklausomybės akto? Na, truputėlį ankstoka apie tai šnekėt, bet iš tikrųjų aš tą klausimą keliu. Bet duokime daugiau laiko ir bent jau aš supratau, buvo pažadėta, kad kažką tikrai sugalvos. Tai buvo pasakyta. Kaip suprantu, pirmiausiai mes gausime skaitmeninę versiją akto. Taip, tas iš tikrųjų buvo pažadėta, tą galiu patvirtinti. Profesorius Liudas Mažylis čia į Berlyną atvyko gana kukliomis sąnaudomis. Atvyko autobusu, tačiau, kaip suprantu, ambasada pasirūpino jo kelionę atgal. Taip, čia bendromis jėgomis. Čia mes ne tik ambasada, vyriausybė kažkiek prisidėjo prie jo kelionės išlaidų padengimo. Ar jūsų žiniomis, na, nors vienas istorikas ar kitas žmogus bandė ieškoti šiame archyve nepriklausomybės akto? Na, aš negaliu teikti nei taip, nei ne, bet situacija yra tokia, kad archyvo direktorė pati sakė, tai sako, čia ne uždaras, jūs sako, ir anksčiau galėt kreiptis, kodėl anksčiau nesikreipėt. Na, aš čia nenoriu nei kaltinti, nei teisinti nieko, bet archyvų Vokietijoje yra daug, galbūt ieškota kažkur kitur. Ir čia yra laimės dalykas ir gražu, kad tai vyko, na, kiek čia liko, šiek tiek mažiau nei metai iki mūsų šimtmečio. Ir savo kadenciją čia užbaigsite gražiai? Na, taip, bet kažkaip man yra nejauku, nes iš tikrųjų dar kartą noriu akcentuoti, profesorius Mažylis padarė savo darbą, mes čia jam tik tai padėjom ir dabar stengiamės padėti, bet manau, kad visi nuopelnai turėtų jam tekti ir mes tuo tik tai džiaugiamės. Esmė yra tame, kad mes turime dabar tą aktą ir galime visi Lietuvai džiaugtis. Ir aš tikiuosi, kad tai gal kažkiek padės prie mūsų, kaip čia pasakyti, gal susivienysim labiau, gal vienas kitą gerbsim labiau, tai toks gal efektas galėtų būti šitą aktą. Iš tiesų, tai profesorius Liudas Mažylis ne vienintelis istorikas dirbęs Vokietijos diplomatinėme archyve, tačiau kiti mokslininkai sako, net neturėjo tikslo rasti Lietuvą dabar jaudrinusi dokumentą. Tikėkime, kad vieną dieną jis grįš į Lietuvą. Vasario 16-osios aktą atradęs Liudas Mažylis ne pirmas Lietuvos mokslininkas apsilankęs Vokietijos diplomatinėme archyve. Ten pat dokumentų savo tyrimams beveik metus ieškojo ir istorijos profesorius Zenonas Butkus. Tačiau užduoties surasti dabar Lietuvą sujaudinusi dokumentą profesorius sako neturėjęs. Konkrečiai akto archyvuose, kiek man žinoma, niekas neieškojo. Nebuvo tokios temos. Nieks nesuformulavo, nieks nepavedė. Tos bylos buvo kitoj lentynoj. Nu, tai, aišku, galėjau pasižiūrėti, užsisakyti tas bylas, bet buvo nuo kita tema ir kitos aktualijos. Mokslininkai ieško, kas neatrasta. O čia šitas aktas ir įvykis, nepriklausomybės paskelbimas ir pats dokumentas yra mokykliniuose vadovėliuose. Tai kas tirsta faktą, kuris yra mokyklinis vadovėliuose?
Kad istorinį aktą pavyks surasti istorijos mėgėjui Mažyliui, nelabai tikėjo net jo artimieji. Žmona sako, kad vyras į Berlyną išvyko autobusu, taip pat nieko daug nesitikėdamas. Jis mums galvas išūžė, turbūt nuo kokio spalio mėnesio. Jis aplamai, jeigu jis juo kuo susidomi, tai jis jau labai kruopščiai ir viską atlieka iki galo. Ir po to jis pasakė, kad reiškia išvažiuoja į Berlyną. Aš sakau, palauk. A, jis dar man sako, žinai, ten 7 kilometrai lentynų. Sakau, nu palauk, tai tugi supranti, kad tu nespėsi. Nu, sako, nespėsiu, bet sako, jie tenai viskas yra suklasifikuota, sako, ten bus paprasčiau. Tuom ir užsibaigė. Profesoriaus Mažylio atradimas nenustebino jo kolegų. Esą kruopštusis akademikas nuolat viską padaro iki galo. Liudas Mažylis kaip ir kolekcionierius, kuriam rūpi kažką surasti. Ne? Nes dauguma istorikų, pavyzdžiui, kada jie daro tyrimus, jie bando išspręsti problemą, ištyrinėti problemą. Ir nėra, dokumento suradimas nėra pats savitikslis. Vieno ar kito veiksmo, tyrimo objektas. O Liudui rūpėjo surasti ir jisai ėjo teisingų kelių, su daugybė žmonių konsultavosi ir vis dėlto ta išvada, kad reikia ieškoti ne Maskvoje, o Vokietijoje, jinai buvo teisinga. O štai tai premjeras Saulius Skvernelis repetuoja vokišką padėką Vokietijai už išsaugotą lietuviams svarbų dokumentą. Bet vien padėkų gali neužtekti. Dabar Lietuvos valdžiai vokiečius teks įkalbėti, kad šie perduotų dokumentą Lietuvai. Faktas tai, kad jis yra atrastas ir dabar mūsų uždavinys, kad jis atsidurtų Lietuvoje. Tai dabar dirba mūsų ambasadoris Vokietijoje ir matyti diplomatiniais kanalais tai kol kas sprendžiamas klausimas. Kai reikės kitokių sprendimų, tai vyriausybė, kas priklauso, nedelsiant ar padarys. Mūsų tikslas yra susigražinti mūsų nepriklausomybės aktą į istorinę sostinę, mūsų valstybę ir užtikrinti, kad daugiau nei aktas nedingtų, nei mes niekada gyvenime neprarastume nepriklausomybės. Su Vokietijos kancleris biuru, sako jau susisiekusi ir prezidentė Dalia Grybauskaitė. Kai sužinojome šią žinią vakar, mes susisiekėme su kanclerės kabinetu, ji šiuo metu kelionėje, todėl negaliu tiesiogiai su ją pakalbėti, bet iš tiesų esame įsitikinę, kad esant tokiems šiltiems ir asmeniniams santykiams tarp vadovų ir tarp valstybiniams santykiams, tikrai tikimybė yra, jog tas dokumentas gali pasiekti Lietuvą. Knygą apie vasario 16-osios aktą parašęs istorikas Raimondas Klimavičius Lietuvos norą susigražinti šį dokumentą vadina dviprasmišku. Mat atrastasis aktas buvo skirtas ne Lietuvai, o Vokietijai, kaip Lietuvos nepriklausomybės įrodymas. Ši situacija yra šiek tiek dviprasmiška, nes tas dokumentas, kuris dabar yra tikrai surastas originalo forma, ir buvo skirtas įteikti Vokietijai ir pranešti Vokietijos vyriausybei, kad Lietuva skelbėsi nepriklausomą valstybę. Tai jo paskirties vieta ir yra Vokietijos archyvas dabar, anksčiau Vokietijos vyriausybė, kuri turėjo jį reaguoti ir priimti sprendimus. Taigi dabar atsidūrėm likti ir dviprasmiškoj situacijai. Prašom Vokietijos vyriausybės gražinti tai, ką jau paskelbėm. Ir įrodėm tą savo paskelbimą įteikdami nepriklausomybės aktą su signataro parašais. Atrasta vasario 16-osios aktą Lietuvos valdžia vadina geriausią dovaną nepriklausomybės 100-mečio proga. Jis bus minimas kitais metais. Reporteris Artūras Paknys, Vilnius. Tiek naujienų apie nepriklausomybės aktą, bet šiandien vyko ir kitų dalykų. Apie juos antroje reporterio dalyje. Šilumos ūkį perimanti Vilniaus valdžia prašo didinti šilumos kainą. Į gyventojų sąskaitas nuguls paskola tinklų renovacijai. Nėra kalbos apie didesnės kainos prašymą. Ačiū. Laimutės Stankūnaitės tėvai iš jų dukra šmeižusios medikės siekia prisiteisti kompensaciją. Bus teismo nuosprendis, tada ir aptarsim, kas yra ko verta. Gyvatės gelbėjimo operacija karščio alinamoje Indijoje. Vietos gyventojas iš rankų girdė mirtinai nuodingą kobrą.